Tiltas į pasakišką šalį yra daug arčiau, negu mes įsivaizduojame. Jį pastato ne burtininkai, ne elfai ir ne milžinai. Jį nutiesia gražiausi dalykai, kuriuos mes labai gerai žinome nuo pat vaikystės. Tai nuoširdumas, draugystė, tikėjimas svajonėmis ir stebuklais. Kerinti populiarios knygos ekranizacija. Užburianti fantastiškais efektais ir sukrečianti sielos gelmes iki ašarų. Tiltas į Terabitiją. Per Baltikumo auksinį, sekmadienį, 7 vakaro.